Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Sveiki, eteryje laida Autopilotas. Pirmiausia apie tai, ką matysite šiandien laidoje. Laidoje patys ekstravagantiškiausi Citroenai, numero 9 ir Tubik. Kur dar fantazija gali nunešti automobilių kūrėjus. Tuo tarpu Vytenis bandys vieną populiariausių pastarųjų metų naujų automobilių Lietuvoje – Nissan Qashqai. Naujus juos labai mėgsta moterys, bet ar galima jais pasitikėti, kai Qashqai sukanka 5? Dabar trumpa reklama, tačiau likite su mumis. Iš karto po jos papasakosim apie meno kūrinius, kuriuos kai kurie pardavėjai įsigudrina vadinti automobiliais ir dar turi įžūlumo juos pardavinėti. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Pirmadienį Detroite prasidėjo pirmoji šiais metais pasaulinė automobilių paroda. Taigi, kas nauja už Atlanto ir ką amerikiečiai išsirinko savo metų automobiliu? Tradiciškai pirmoji metų tarptautinė automobilių paroda prasideda už Atlanto, Detroite. Didžioji dauguma naujienų skirtos Amerikos rinkai, tačiau kai kurios jų anksčiau ar vėliau pasieks ir Lietuvą. Pirmiausias dalykas, kas nutinka Detroito parodoje, yra paskelbiami Jungtinių Amerikos valstijų metų automobiliai. Tai dvi lygiavertės nominacijos metų automobilis ir metų visureigis. Taigi, metų automobilio nominaciją gavo naujasis trečios serijos BMW konkurentas Cadillac ATS. Na, o metų visureigio titulas atiteko atnaujintam Dodge Ram. Jie parodė didžiausią iki šiol savo sedaną Amerikos rinkoje, kuris rungsis su prabangiausiais amerikoniškais sedanais – tai Cadenza. Šis automobilis Korėjos rinkoje parduodamas kaip K7 ir kaip pavasarį debiutuos taps brangiausių Kia modelių Amerikoje. Cadenza bus varoma 3,3 litro V6 variklio, kuris pasieks 293 arklio galės. Žinoma, automobilis savyje slėps visas naujausias saugumo ir komforto sistemas. Nors automobilio kainos neskelbiamos, jis turėtų kainuoti nuo beveik 100 tūkstančių litų. Jau visus metus Amerikoje parduodamas toks pat automobilis tik su sedano kėbulu. Jis vadinamas Versa. Tai Versa modelio hatchbackas, kuris taps naujos kartos Nissan Note modeliu. Tiesa, bent jau Amerikoje Note'as bus parduodamas kaip prabangesnė Versa versija. Kol kas nežinoma, ar naujas Europoje debiutuosiantis Note bus identiškas šiam už Atlanto debiutavusiam automobiliui. Tai tikrai dar ne visos amerikietiškos naujienos. Daugiau jų papasakosime kitoje laidoje. Šiandien vienu šuviu du kažkai. Du kiški. Du zuikiai, du kažkai. Qashqai rinkoje pasirodė 2007-aisiais ir nepaliko abejingų. Visų pirma, tai visiškai naujos klasės automobilis, nedidelis padidinto pravažumo miesto visureigiukas. Kai kurie jį kritikavo dėl to, jog neaiški jo paskirtis, kiti gyrė už funkcionalumą ir praktiškumą. Galiausiai verdiktą pateikė pirkėjim ir jie šį automobilį tiesiog įsimylėjo. Tiek būdamas visiškai naujas, tiek ir naudotas, šis automobilis geidžiamas pirkėjų. Labai gerai, kad Nissan pagamino Qashqai. Tai puikus automobilis turintis kiek padidintą prošvaisą, todėl jisai puikiai šokuoja per lietuviškos žiemos pusnis.
Pasivažinėjus šiuo kiškiu, visiškai aišku, kodėl jis taip patinka vairuotojams. Visų pirma, tai kompaktiškas automobilis, kuriuo nesunku manevruoti. Tai taip pat praktiškas automobilis, nes viduje jaukiai įsitaisys 4 suaugusiai, o į bagažinę tilps ne tik patys reikalingiausi daiktai. Japonai pataikė tiesiai į dešimtuką, nusprendė gaminti kompaktišką automobilį su padidinta prošvaisa. Tai leidžia drąsiai šokinėti per pusnis ir neužklimti. Žinoma, pigesni variantai tik priekiniais varančiaisiais ratais neleidžia klimti į rimtą bekelę, tačiau su miesto pusnimis ir miškų keliukais automobilių susitvarkys be jokių problemų. Pagyrimo nusipelno ir į kažką montuojamas 1,5 litro turbo dyzelinis variklis. Renault gamybos motoras šį automobilį labai smagiai išjudina iš vietos. Jis taip pat užtikrina ir kuro ekonomiją. Važiuojant užmiestyje vairuotojų turėtų įvertinti ir puikiai veikiančią 6 pavarų mechaninę greičių dėžę. Pavaros jungiamos tiksliai, o 6 pavara leidžia dar labiau pagerinti kuro ekonomiją. Norintys benzinu varamo kiškio gali rinktis iš 1,6 arba 2 litrų darbinio tūrio variklių, jų gale nuo 112 iki 140 arklio galių. Šalia mano mėginamo Nissan siūlė ir dar du 1,6 bei 2 litro turbo dyzelinius variklius. Jie galingesni, tačiau patikėkite, šiam automobiliui visiškai pakanka ir šio 1,5 litro turbo dyzelinio agregato. Šie Nissan Qashqai yra Nissan Almera įpėdiniai. Kažkodėl japonai sugalvojo, kad jiems reikia pagaminti nedidelį, tačiau padidinto pravažumo automobiliuką. Štai taip ir gimė kiškiai. Panašu, kad japonai suprato, jog Europoje konkuruoti su kompaktinės klasės lyderiais bus per sudėtinga su iki tol gamintu Almera. Ir Qashqai tapo tikrai puikiai išeitimi, norint pagerinti pardavimus. Šie automobiliai skiriasi ne tik pavadinimais, tačiau ir visiškai kitokių važiavimų. Qashqai malonus automobilis, stabilus, nors važiuoklė ir minkšta, nes sportininkas, tačiau ganėtinai eiklus. Nors viskas šiame automobilyje atrodo puikiai, tačiau vairo mechanizmas galėtų būti suderintas kiek kitaip. Elektrinis vairo stiprintuvas padės lengvai sukti vairą parkuojantis, tačiau važiuojant didesniu greičiu vairas tampa per standus ir sunkiai pasukamas. Važiuojant 50 km per valandą greičiu, jis jau tampa per sunkiai pasukamu, tai erzina ir vargina. Tai čia yra senesnis, o čia yra naujesnis Nissan Qashqai. Skiriasi jų priekiniai žibintai ir grotelės. Tuo tarpu viduje tų skirtumų šiek tiek daugiau. 2011-aisiais Qashqai buvo atnaujintas. Kiek pasikeitė automobilio išvaizda. Senesnis atrodo kaip naivus nuliepausis, tuo tarpu naujesnis modelis įgavo agresyvumo. Nauji žibintai ir radiatoriaus grotelės suteikė net kiek azartiškumo. Viduje šis automobilis labai paprastas ir elementarus naudotis. Viskas lengvai suprantama ir pasiekiama. Mygtukai rankinėlės dideli, todėl lengvai apčiuopiami. Interjero medžiagų kokybei maksimalaus balo parašyti negalima. Vairas akivaizdžiai nusitrynės, kai kurios plastikinės dalys padengtos guma jau apsilupusios, o dažytas plastikas lengvai braižosi. Tuo tarpu atnaujintame modelyje šios problemos išspręstos. Lakuotas magnetolas dangtelis, kokybiškesnis plastikas, daugiau sidabro spalvos elementų nuteikia jaukiau. Tenka pagiriamai žodį pasakyti ir apie vairuotojo poziciją. Į automobilį sėsti labai patogu, išlipti taip pat. Durys atsiveria plačiai, todėl patekti į automobilį nesudėtinga. Maloniai nuteikia ir dideli veidrodėliai, pro juos matomumas itin geras. Aukšta sėdėsina leidžia matyti toliau nei paprastame hatchback'e, todėl šiuos automobilius labai vertina moterys ir tie, kurie daug laiko praleidžia mieste. Bet ne viskas auksas, kas auksu žiba. Nors automobilis praktiškas ir malonus vairuoti, tačiau gali kelti nemalonumų jį eksploatuojant. Vairuotojų skundžiasi labai silpna galinės važiuoklės konstrukcija. Dažniau nei norėtųsi, gali tekti keisti ir stabdžių diskus bei kaladėlės. Akivaizdžiai Lietuvos keliai yra per grubūs. Neitin gerai nuteikia ir smulkus elektronikos gedimai. Benzininiais varikliais vairuotojai nesiskundžia, tuo tarpu dizeliniai turi šiokių tokių kaprizų. Užsikemšantys purkštukai, turbinos slėgio daviklių problemos, ne patys rečiausi gedimai. Tuo tarpu ar kokių nors gedimų turi mano mėginamas Qashqai, padės išsiaiškinti draugai. Servisas R2L. Nissan Qashqai ir pavyko surasti jame kokių nors gedimų? Taip, gedimų pavyko rasti.
Reikia pakeisti vairo traukės kairės pusės, taip pat reikia keisti galinius virčius elemblokus. O su kokiais gedimais dažniausiai šie Nissan gali atvažiuoti į servisą? Na, su įvairiais gedimais gali atvažiuoti į servisą. Pasitaiko, kad oro srauto matuoklės problemos, taip pat turbinos slėgių daviklių problemos būna, o purkštukų problemos būna su dizeliniais varikliais, jeigu netinkamą kūrą naudojat. Kalbant apie važiuoklę, tai galinė važiuoklė gan silpna yra. Pasitaiko problemų su galiniais amortizatoriais. Ir galbūt dar prie problemų priskirčiau, kad su elektronika kartais būna smulkių problemų. Ar galima sakyti, kad šis Nissan Qashqai yra problematiškas automobilis, o galbūt jo problemas visai nesudėtingai ir lengvas spręsti? Na, negalima sakyti, kad jis jau labai problematiškas, bet tiesiog iškyla tokių problemų, bet kurios lengvai pasišalina. Qashqai puikus automobilis. Jis kompaktiškas, tuo pačiu ir praktiškas. Tačiau kainos atžvilgiu jis atrodo kiek pervertintas. 5 metų senumo Qashqai varomi dyzelinu kainuoja apie 30 tūkstančių litų. Tai įrodymas, jog automobilis geidžiamas ir išlaiko savo vertę. Galbūt tai trūkumas perkant, tačiau privalumas parduodant. Tačiau tie, kurie nepagailės tokios sumos, gali būti maloniai nustebinti šio automobilio galimybėmis ir ilgamžiškumu. Šiandien mes jums papasakosim apie daiktą, kurį prancūzai drįsta vadinti automobiliu ir dar sugeba jį pardavinėti kaip tikrą mašiną. Aš tai įstatyčiau į šio laikinio meno centrą, nes tai meno kūrinys. Tik tiek, kad jis turi 4 ratus ir gali judėti. Tikrai, jeigu visi automobilių gamintojai skirtų tokį didelį dėmesį ir išradingumą automobilių išvaizdai bei interjerui, mūsų gyvenimas taptų daug įdomesnis. Tai išties tikras meno kūrinys, kuris nebejoju po kelių dešimtmečių taps kolekcionierių medžiojimo objektu. Prieš 3 metus Citroen kūrėjai pagaliau nusprendė, užteks gaminti nuobodžias mašinas. Prisiminkime legendinį DS ir sukūrė visą DS seriją. Iš pradžių pasirodė DS3, po to DS4, pernai DS5. Netrukus mes galim sulaukti ir dar vieno DS serijos automobilio – DS9. Štai kaip jis gali atrodyti. Numero 9 – tai konceptinis automobilis, kuris galbūt neužilgo pavirs DS9-ais. Šis automobilis atskleidžia, kaip atrodys naujas prabangus Citroen sedanas. Tai hibridinę pavarą turinti mašina. Jo priekinius ratus varo 1,6 litro 225 arklio galių benzininis variklis su turbina, o galinius 70 arklio galių elektros variklis. Varomas tik elektros, jis gali nuvažiuoti iki 50 km. Iki 100 km per valandą jis įsibėgėja per 5,4 sekundės ir pasiekia maksimalų 250 km per valandą greitį. Pirmą kartą jis parodytas praėjusių metų balandį Kinijoje, nes Kinai tampa viena pagrindinių rinkų Citroen gamintojams. Be to, jie mėgsta didelius sedanus. Šio automobilio plotis beveik 2 metrai, todėl jis atrodo labai solidžiai. Beje, tai yra ekonomiška mašina, vidutiniškai vartojanti mažiau nei 2 litrus benzino 100 km kelio. Teigiama, kad serinė tokio automobilio versija turėtų pasirodyti dar šiemet, mat nutraukus C6 gamybą, Citroen nebeturi prestižinio didelio sedano. Pagaliau Citroenas po beveik pusės amžiaus vegetavimo nuo legendinio Citroen DS laikų sugebėjo pagaminti tikrai gražų ir įsimintiną automobilį. Kiekviena, net mažiausia šio automobilio dalelė yra tarsi mažas meno kūrinys. Aš manau, kad Citroen DS5 atsarginės detalės yra pardavinėjamos su remeliais, jau paruoštos kabinti ant sienos. Štai pažiūrėkit, kad ir šitas mažas langelis. Ne, prancūzai jo nepadarė paprastu ir lygaus. Jį padarė su bangele, nes taip stilingiau ir gražiau. Thank you.
Kiekviena kėbulo detalė rodos ypatinga ir kurta tikro menininko, o ne buhalterio, kaip tai daro vokiški gamintojai. Kad ir galiniai žibintai. Tokios įmantrios formos. Galima buvo pagaminti paprasčiau, bet tai būtų tiesiog neįdomu. Tokių smulkmenų šiame DS5 begalybė. Atkreipkite dėmesį į automobilio ratų dizainą. Ir tai nėra gražiausi ratai. To modelio, kuris dalyvavo metų automobilio rinkimuose, ratai dar gražesni. Automobiliu visai nesinori važiuoti. Norisi jį liesti, norisi jį žiūrėti, norisi juo grožėtis. Gal ir gerai, nes tuos, kas laukia įmantresnio jo elgesio kelyje, DS5 gali nuvilti. Nepaisant skaičiaus savo pavadinime, DS5 gaminamas ant mažesniojo C4 platformos ir tai lemia jo elgseną. Pirmiausia, geliniams keleiviams čia bus sunku įsiropšti ir nebus kur sukišti pėdas. Su žeminiais batais jos vos telpa po priekinėmis sėdynėmis. Antra, automobilis važiuoja ne taip solidžiai, kaip atrodo, todėl mes jo ir nevažinėjom. Nenorėjom gadinti savo nuotaikos barškančią galinę pakabą ar neįtin gerą garso izoliaciją. Viduje visiškai atskira respublika. Toks įspūdis, kad prancūzai pasamdė kažkokį žmogų iš pašalies, kad sukurtų šiam automobilį interjerą. Nežinau, kažkokį baldų dizainerį, kuris taip įsivaizduoja mašinos vidų. Taip, vidus tai dar viena visiškai atskira istorija. Jis reikalauja pripratimo ir kai kurių funkcijų teks ieškoti, tačiau tai automobilis, kuris privers aikčioti iš nustebimo. Rodos, kiekviena detalė buvo kurta su meile. Į daugumą interjero dalių ne tik malonu žiūrėti, jas malonu ir liesti. Rodos, toks paprastas dalykas kaip panoraminis stoglangis. Taip banalu jį padaryti tiesiog dideliu stiklo gabalu. Prancūzai pasielgia kitaip, jie jį suskirstė į tris dalis. Taip įdomiau. DS5 pirkėjas visiškai nesuvokia, kas tai yra praktiškumas ir jam tai absoliučiai nerūpi. Vokiečių konstruktorius sugalvojęs tokį bagažinės atidarymą seniai būtų išmestas iš darbo. Pirmą kartą tu išsiteplioji ranką, ieškodamas atidarymo mygtuko, antrą kartą išsitepi ranką, užkišdamas kažkur tarp bagažinės ir bamperio savo pirštus. Negana to, pasižiūrėkit, galinis stiklas yra tarsi tanko abrazūra. Galinis valytuvas yra tiesiog pasityčiojimas, jis čia absoliučiai nereikalingas, nes jis nieko nenuvalo. Vat tokį, vat tarpelį. Tai yra nesąmonė, visiškai nesąmonė. Automobilis atrodo tarsi padidinto pravažumo universalas, tad ir jo bagažinė pakankamai didelė, 468 litrai, bet tai yra tiesiog priekiniais ratais varomas hatchbackas. Sėdint viduje toks jausmas, kad galinis automobilio stiklas yra už 100 metrų nuo vairuotojo. Toks jis viduje atrodo ilgas. Mat stogas į galą žemėja ir baigėsi mažyčių galinių stikliukų. Taigi galinė vaizdo kamera manevruojant šiame automobilyje yra beveik būtinybė. Bet kokiu atveju, visi net didžiausi trūkumai bus atleisti, todėl kad meno kūrinys ir neturi būti tobulas. Visiems, kas perka tokius automobilius, valstybė turėtų suteikti draudimo polisą nemokamai.
su sąlyga, kad automobilis visada bus švarus. Purvinas DS5 važinėjantis gatvėmis yra kriminalinis nusikaltimas, už kurį turėtų būti sodinama į kalėjimą su automobilio konfiskacija. Beje, tokius nusikaltelius būtų galima į Lukiškes gabenti kitų Citroen automobilių. Pernai jis buvo parodytas Frankfurte, tai Citroen Tubic. Tai ko gero vienas ekstremaliausių ir ekstravagantiškiausių konceptų pastaraisiais metais. Jeigu galima sukurti ką nors neįprasto, kuriant kelionėms skirtą autobusiuką, tai Tubicas pats tas. Toks įspūdis, kad dizaineriai užsirūkė suktinę ir sugalvojo sukurti autobusą, kuriame keliauti aplink pasaulį nebūtų nuobodu. Čia nerasite jokių tradicinių proporcijų, o linijos tiek viduje, tiek ir išorėje rodos neturi jokios logikos. O kur dar tie LED žibintai visur aplink? Kreatyvios technologijos tokiu šūkiu reklamuojasi Citroen gamintojai ir kas jau kas, bet šis konceptinis modelis tai tikrai puikiausiai jį atitinka. Na kągi, šiandien tiek, likite su Baltijos televizija. Mes pasimatysim, kaip visada, lygiai po savaitės. Tuo pačiu metu. Iki. Laida remia Kia. Automobiliai su 7 metų garantija. New Sorento. Laidos draugai. R2L, jūsų patikimas partneris.